tie palyginti su praeitais metais. Kadangi kaip minėjau, jau praeitais metais mes rašėme laišką, pamenat ar ne, kai kurie esat jau dalyvavę dalyvaujantys antrą kartą. Taigi, šiais metais dalyvavo 20 mokyklų iš Šiaulių visos apskrities. Šiaulių miesto 13 ir kitas yra iš Akmenės rajono, Joniškio, Kelmės, Pakruojo, visa tam Šiaulių nuo mūsų Lietuva. Buvo pristatyta 122 darbai, nemažai, bet ne iš tikrųjų parašė 122 laiškus. Tuos laiškus reikėjo pagalbos mokytojų, kad paruoštų, taigi ruošė 31 netgi mokytojas. Taip pat matot, kai buvo čia stipriai pasidarbuota. Na, o lyginant su praeitais metais dalyvavo 17 mokyklų, kaip matome, mūsų skaičius plečiasi ir auga. Darbų šiek tiek mažiau, po ir mokytojai žinoma buvo mažiau ruošusių. Dabar tiesiog noriu pasidžiaugti, kad iš tų šiais metais 20 dalyvaujančių 10 mokyklų dalyvavo ir praėjusių metų projekte. Ir kad labai smagu, kad nepabijojo, sutiko su mumis draugauti ir šiais metais ir manyčiau, kad mūsų draugystė pradės plėstis. Na, o dabar apie patį projektą šimtmetinį, kaip buvo vertinami, kaip pasirodė kelių surašyti laiškai, aš noriu, kad trumpai pristatytų Aukštadvario pradinės mokyklos anglų kalbos mokytoja Jolanta Stepūnienė, kuri yra šio projekto viena iš organizatorių. Žodis suteiksiu mokytojai.